Netrukus matysite. Panevėžyje išrinktos geriausios kūno kultūros ir sporto centro baseino pastato architektūrinės idėjos. Panevėžio rajone mokomasi kūrybiškos vietokūros principų. Bendrovė Panevėžio energija turi rekomendacijų, kaip gyventi šilčiau ir už tai mokėti mažiau. Į Panevėžio miesto savivaldybės organizuotą atvirą baseino pastato konkursą atsiliepus architektams pateikta 10 projektinių pasiūlymų. Juos jau kurį laiką Panevėžio sporto komplekso vestibiulyje galėjo apžiūrėti gyventojai, o dabar projektus įvertino ir geriausius atrinko specialiai tam sudaryta komisija. Yra ekspertai, kas iš sporto pusės, tai yra profesionalai, yra plaukimo federacijos prezidentas, yra treneris, buvęs rinktinės trenerio Lietuvos plaukimo, tai aš manau tikrai šios srities profesionalai, kurie patį funkciškumą, kas jiems aktualu, tikrai įvertins. Baseinas turėtų atitikti bent jau minimalius tarptautinius standartus, kad galėtų vykti ir, sakykime, Lietuvos čempionatai. Galbūt tokiame baseine galėtų vykti ir Baltijos šalių čempionatai. Todėl toks dalykas kaip, sakykime, konkursas architektūriniams ir, sakykime, techniniams sprendimams, kuris vyksta šiuo metu, jisai iš tikrųjų reikalingas. Trys labiausiai komisijos lūkesčius išpildę projektai bus apdovanoti 5000 eurų premijomis. Nugalėtojai atrinkti komisijos nariams nežinant projektus pateikusių architektų duomenų. Pasiūlymai vertinti pagal pagrindinius kriterijus, tokius kaip urbanistika, architektūra ir dizainas, planinės struktūros funkcionalumas ir srautų judėjimo racionalumas, ekonominis ir aplinkosauginis tvarumas. Lūkesčiai patvirtinti, tikrai, 10 darbų yra iš ko pasirinkti, gal prieigos taškai skirtingi yra, vieni derinasi prie esamo komplekso, kiti kaip tik kontrastuoti stengiasi, yra iš ko rinktis. Su pirmos vietos laimėtoju bus pasirašyta techninio projekto rengimo sutartis. Planuojamas 50 metrų 10 takų baseinas yra ypač reikalingas sportininkams. Rengtis varžyboms šiuo metu jie yra priversti važiuoti į kitus miestus arba treniruoti senos statybos perpus mažesniuose baseinuose. Pastačius naują priestatą ir išplėtus centro funkcijas, lankytojai ir sportininkai ne tik turėtų varžyboms ir treniruotėms tinkantį baseiną. Čia taip pat būtų įrengta sveikatingumo zona, sporto salė, kineziterapijos kabinetas, kavinė ir kita. Mūsų baseinas yra statytas 1980 metais. Jis sportiniam reikmėm tarnauja nuo 80 metų, tai suprantat patys, kad tai yra praeitas amžius. Varžosi mūsų plaukikai Europos ir pasaulio čempionatuose. Treniruotis reikia ir ilgame baseine, kuris yra 50 metrų. Mūsų baseinas 4 takų, 25 metrai. Taip kad dalis tų treniruočių, didžioji dalis treniruočių mūsų stipriausių plaukikų, tie, kurie atstovauja Lietuvos rinktinės, kurie ruošiasi olimpiniam žaidynėm, dabar Danas Rapšys su Andrium Šidlausku ruošiasi startuoti olimpiadoje Tokijoje, tai jų treniruotės vyksta arba Klaipėdoje, arba treniruočių stovyklose užsienio šalyse. Plaukikams, ypatingai siekiantiems didelio sportinio meistriškumo, yra sudėtinga. Baseinas mūsų nėra pritaikytas tokiom, sakykime, reikšmingesnėms varžyboms. Reikalinga nauja investicija Panevėžio miestui. Ir to baseino poreikis yra ne tik tai, sakykime, Panevėžio miestui, bet ir visam Aukštaitijos regionui. Planuojama, kad komplekso rekonstrukcijai prireiks 15 milijonų eurų. Su geriausio konkurso projekto rengėjai sutartį baseino pastato techninio projekto rengimui planuojama pasirašyti dar iki Kalėdų. Šiuo metu kultūros darbuotojai susiduria su ypač daug iššūkių. Gyventojams turi būti pasiūlomi originalūs kokybiški renginiai ir iniciatyvos, o visam tam įgyvendinti dažniausiai yra skiriamas gana ribotas finansavimas. Visgi kultūra gali vystyti sėkmingai, ji turi tikslą ir pasižymi originalumu. Kaip tikslingai puoselėti krašto kultūrą, Panevėžio rajono kultūros darbuotojai mokėsi projekto Kultūros paslaugų ateitis, kūrybiška vietokūra ir kultūrinis identitetas metu. Projekto metu yra sprendžiami realūs kultūros darbuotojams kylantys iššūkiai, susiję su paslaugų bei produktų kokybė ir kultūros prieinamumu visuomeniai. Regionai, ji labai yra fragmentuota erdvė ir yra vienur
pamatom, kur net nesitikim įspūdingų rezultatų, kaip žmonės labai entuziastingai dirba su bendruomenėm ir atliepia jau tas tendencijas ir tai, kas numatyta bendrajam, Lietuvos Respublikos bendrajam plane, jau vykdo tos dalykus natūraliai. Ir yra kitur, kur tiesiog dėl resursų trūkumo arba dėl entuziazmo, sakykim taip, stokos, nėra daromi tam tikri dalykai. Tai manom, kad būtent ta kryptis, link kur bus kreipiama kultūros srity Lietuvos Respublikos bendrajam plane, jinai turėtų turėti labai didelį poveikį į kokybinę pusę kultūros sektoriui. Tai manom, kad bus ženkliai geriau, bet dabar, kaip ir, pavyzdžiui, čia atvykę, matom, kaip viskas galiausiai susiveda į tam tikrus žmonės, kurie turi energijos daryti dalykus ir jiem davus tam tikrus įrankius ir informaciją plačiau, su kuria nesusiduria, galim turėti tikrai įspūdingų rezultatų Lietuvoje. Tam yra tam tikri labai konkretus žingsniai, kad jie realiai veiktų ir kad tai nebūtų tam tikros erdvės arba tam tikros, sakykime, tam tikri pastatai, kurie patys savo egzistuoja ir neturi visiškai žmogiško veido. Tai tam, kad tai įvyktų, tam, kad įvyktų tas tos erdvės, sakykime, taip, kad jinai atlieptų savo paskirtį, ta kūrybiško vietokūra jinai leidžia va tuos visus dalykus, tai yra įrankiai, naudoti ir įtraukti bendruomenę ir kad mes turėtume erdves, kurios realiai atliepia žmonių poreikius ir jomis yra naudojamasi, o ne tiesiog jos yra padarytos dėl to, kad yra gražu, faina jas turėti. Įgyti svarbių įgūdžių kultūros darbuotojai galėjo teorinių bei praktinių kūrybinių dirbtuvių metu. Dirbtuvių tikslas yra suteikti dalyviams žinias ir įrankius, kaip kurti kontekstą atliepiantį ir į vartotoją orientuotą kultūrinį regiono identitetą. Kol kas rečiau naudojamas pavadinimas kūrybiška vietokūra anot lektorių yra svarbus vietos kultūros išskirtinumų identifikavimui ir sėkmingam to išnaudojimui. Tai yra būdas, priemonė kultūros atstovams, bet nebūtinai ir bendruomenėms, šiaip aktyviems žmonėms, menininkams, kurti, aktyviai kurti per partnerystę su kitais savo rajono, vietos, miestelio, organizacijos, netgi įmonės įvaizdį. Ir to pačiu tai yra būdas, kuris kviečia atsižvelgti į vietos kontekstą, tai yra pasižiūrėti visų pirma į tą vietą, kur mes esam ir kas mes tokie esam. Neieškoti, nebandyti kopijuoti kažkokių pavyzdžių iš užsienio, aklai perkelti kažkokių iniciatyvų iš didmiesčių, o atrasti kažką unikalaus, o tam, kad tai padaryti, reikia paklausti teisingų klausimų. Tai čia mes tam ir esam, užduoti teisingus klausimus, kartu atrasti su vietos bendruomenėm teisingus klausimus, kurie padėtų užduotų krypti, sužinoti, kas mes tokie esam ir ką galim pasiūlyti savo kitiems. Šitas metodas nėra kažkas naujo ir tai nėra raketų mokslas, kaip sakom. Daug iniciatyvų, mes darėm tyrimą visoje Lietuvoje, daug iniciatyvų jau daro tai. Jie bendrauja su vietos bendruomenė arba patys yra vietos bendruomenė. Jie atranda savo tradicijas ir papročius, atranda žmonės, kurie yra įdomus ir iš to kuria kultūros produktus. Paslaugas siūlo turistams, vietos turistams, užsienio turistams, tiek savo bendruomeniai. Tai jie jau tai daro. Tik tai dažnai daro intuityviai ir daro kai kurias klaidas, kurių galima išvengti. O šitas metodas tarsi ir padeda tai sustruktūrizuoti, ne, ir nusimatyti konkrečius žingsnius ir pažiūrėti, aha, mes darome tai, galbūt galim daryti kažką geriau. Objektų turim, kaip tik turim labai daug tokių nenutriptų masinės kultūros objektų, kurie taip, kadangi rajone tokiai išsisaugoja, bet dabar galbūt atėjo laikas juos iš eksponuoti, pristatyti labiau publikai, bet už kiekvieną ten dirbantį žmogų to negali padaryti, mes norim, kad jie pats išmoktų atkreipti dėmesį tai ir tą pradėtų daryti. Bandom, kad mūsų tos visos 12 kultūros pagrindinių įstaigų rajone, jos mes laik skatinam ieškoti savo verčių, veido, ir kas nuo karto, kas 10 metų, kas 5, apie tai pagalvoti, ir dabar yra tokia labai, sakym, produktyvi ir simpatiška kompanija, kurie apie tai pagalvoja, kiek ta kultūra neša ekonomikoje, gyvenime, sukasi tuose dalykuose. Ir va dabar pristatymas bandom tiem žmonėm parodyti, kad galbūt dalykai, kurie yra šalia jų, yra labai jiems kasdieniški, bet galbūt kitiems tai yra didelė vertė, tik tai reikia mokėti juos pristatyti kitiem žmonėm. Eugenijus Kaminskis pastebi, kad įvairioms kultūros įstaigoms dirbti kokybiškiau, koja pakiša kelios daugelyje šalies regionų pastebimos tendencijos. Visi labai yra konkurencingi ir kartais labai sunku išlipti iš šitokio mąstymo būdo, kad kartu mes galime daugiau, tarkim, nerenkti vieną miestelį dviejų miesto švenčių, kartais kaip būna, o susivienyti ar ne, ir daryti vieną šventę, pasiskirstant resursus. Taip pat kitas toks sunkus aspektas yra planavimas. Žmonės
labai impulsyvus, ypač menininkai. Jie mėgsta idėjas ir jas puola įgyvendinti, kas yra labai gerai, dėl to mes ir turim menininkus, kurie daro tai gerai. Bet visą laiką reikia sustoti ir pasitikrinti, ar ne? O pasitikrinti dažniausiai su kitais, su tais, kuriems tu bandysi kažką parodyti ar kurios pakviesti. Tai va tas ankstyvas įtraukimas į procesą jau planuojant. Sakant, žiūrėkit, mes norim daryti tai. Ką jūs apie tai galvojate, ar ne? Surengiant va tokią konsultaciją, kažkokį susitikimą su kava ir sausainiais, ar ne? Tai labai padeda, bet tai dažnai pamirštama. Šiuo metu kultūrinėje veikloje dalyvauja vos trečdalis šalies gyventojų. Ateityje tikimasi šį rodiklį pagerinti. Projekto kvalifikacijos tobulinimo renginys kūrybinės dirbtuvės finansuotos Lietuvos kultūros tarybos ir Panevėžio rajono savivaldybės lėšomis. Atėjus šaltajam periodui ne vieną susimastome apie šildymo išlaidas, kaip jas sumažinti ir kaip gyventi šilčiau. Senesnės statybos pastatuose daugiausiai energijos sutaupama atlikus kompleksinę renovaciją. Apšiltinus pastatų išorę, subalansavus šilumos naudojimo sistemas ir modernizavus šilumos punktą galima sutaupyti iki 50% iki tol naudoto šilumos kiekio, nebloginant patalpų šiluminio režimo. Dar didesnės galimybės reguliuoti ir taupyti šilumą suteikia renovuojant įrengti šilumos dalikliai ir termostatai prie šildymo prietaisų. Taip pat naujos statybos namuose įrengtos individualios šilumos reguliavimo ir apskaitos priemonės. Deja, didžioji dauguma daugiabučių vis dar turi bendrą šildymo sistemas, todėl dažniausiai optimali šildymo kokybė nustatoma visam pastatui. Šiuo atveju daug lemia pastato šilumos ūkio prižiūrėtojo noras ir sugebėjimas rasti aukso vidurį tarp optimalių šilumos režimų ir mokėjimų už sunaudotą šilumą. Taip pat daug lemia ir gyventojų bei prižiūrėtojo bendri veiksmai, be didelių sąnaudų tobulinant šilumos sistemą. Pavyzdžiui, vamzdynų nešildomose patalpose izoliacijos būklės pagerinimas, efektyvių cirkuliacinių siurblių įrengimas. Tačiau taip pat gyventojai gali pasinaudoti ir daugybę kitų būdų ir priemonių, kurios yra pigios, nereikalauja specialių žinių ar įgūdžių ir leidžia gyventi šilčiau, naudojant mažiau šilumos. Laiptinių ir tamburų durys, nežiūrint į tai, ar jie šildomas ar ne, žiemą turi būti uždarytos, nes tai padeda sukurti tam tikrą mikroklimatą laiptinėje ir tokiu būdu taupoma šiluma. Pastatų, laiptinių ir rūsių langeliai turi būti uždaryti, tas ypač pasakytina apie rūsius, kur neretai matome vėdinamas patalpas, bet vėdinimas žiemą turi minusą, nes vėsiose patalpose esantis šildymo vamžiai mums patiems to nesuvokiant atiduoda labai daug šilumos. Už radiatorių rekomenduojama įrengti šilumą, infraraudonosius spindulius atspindinčius ekranus. Patirtis rodo, kad tokiu būdu galima patalpos temperatūrą sukelti vieną kartais ne dviem laipsniais. Šildymo sezono metu radiatorių būtose nereiktų užstatyti baldais, uždengti dekoracijomis ar ilgomis užuolaidomis. Visos šitos kliūtis trukdo šilumai patekti į būtą, o tokiu atveju jie aišku išeina į lauką. Ilgos užuolaidos galima panaudoti kaip tik šilumos taupimui, nes jos sulankstytos ant palangės, kaip tik trukdo šaltesnėm orui pro lango nesandarumus patekti į patalpą. Išorinės ir net vidinės žaliuzės gana efektyviai padeda taupyti šilumą. Ypač tas pasakytina apie išorinės žaliuzės, nes jos vėjui trukdo pasiskelbti prieiti net iki lango. Saulėtomis dienomis rekomenduojame pasinaudoti nemokamą šilumą, atitraukti net dieninės užuolaidas, ypač jeigu būto langai į pietinę pusę, nes tada saulė iššildys būtą ir bent jau kurį laiką bus šilčiau. Šilumą galim prarasti ir įjungę ir ilgai laikydami gartraukius arba bereikalingai naudodami buitinės ventiliatorius sanmazgose. Patalpas šildymo sezono metu rekomenduojama vėdinti kelis kartus per dieną intensyviai. Tai intensyvumą gaunam iki galo ar stipriai atidarydami langus, jeigu įmanoma, netgi sukurdami bute skersvėjį. Kitokie vėdinimo būdai, kaip mikroventiliacija langų arba atidarytos orlaidės, jos labiau išvėsina patalpą, negu ją išvėdina. Daugiau informacijos apie šilumos taupimą galite rasti puslapyje www.pea.lt.